Vat, labai suprakaitavot. Ne, ja, normaliai viskas, nu, pastreniravom, čia buvo laisva diena, tai gerai, pasilakstyti po laisvos. Lenkijai bus sunkiau, ne? Nu, tai niekas nesitikė lengvai, aišku, bus sunku, bet tam ir ruošimės. Marijonai, apibūdinkit, vat, kokia situacija dabar komandai, kaip jūs manot, kiek dar trūksta iki to visiško susižaidimo ir ko trūksta? Nu, nežinau, aišku, trūksta kažkiek tai to susižaidimo, bet matosi, kad žaidimas gerėja ir aišku, vis norisi ko geriau, gal truputį reikia susitvarkyti su klaidom, iš per daug klaidų darom, bet tikėjomės, tą išspręsim problemą. Esat du vidurio puolėjai pagrindiniai su Robertu, atsakomybė didžiulė, kaip jūsų manimi sekasi jums tvarkyti per tas draugiškas rungtynės? Aš nežinau, viskas atrodo normaliai ir nežinau, ar tik du esam, gali ir broliai pasikeisdami žaisti penktoje pozicijoje, tai tikrai, manau, treneriai turi variantų, kaip keisti ir aš manau, kiekvienas varžybas skirsis, kaip bus koks parinktas, kuris puolėjas ir kuris ketvirtas, tai aš manau, atrodo neblogai. Kaip rinktinė priėmė naujokus? Gerai labai, kolektyvas tikrai labai draugiškas ir tikrai malonu per treniruotis, dirbti, esam susikoncentravę ir tikrai kolektyvas yra draugiškas. Kaip supratom, šiandien studijavo turkų žaidimą, ne? Taip. Konkrečiai pačiam jau matėjai, ką reiks dengti? Ne, žiūrėsim rytoj jau video, po truputį ruošimės derinius, gal labiau komandinį dabar ruošimės. Kaip apsiginti komandiškai, jo artėjant varžybom, jau aišku, treneriai ir individualiai kiekvieną žaidėją papasakos ir kurios jų stiprios pusės. Ar gerai pradėti metas rungtynėmis su ko gero svarbiausia varžovė grupėje? Nu, aš nemanau gerai ar blogai, aš manau grupėje visos komandos yra pavojingos ir tikrai išeis, visi bus pasiruošę žaisti ir aš manau, nėra skirtumo. Paprasčiausiai reikia žaisti, susikoncentruoti ir mes irgi būsim pirmas varžybas pasiruošę ir susikoncentravę. Jūsų manimu, Lietuva pajėgi kokią vietą užimti? Bus matyti, bet tikrai stengsimės ir aš manau, kiek parodė tos prieš sezoninės varžybos, išskyrus su Ispanais, kur tikrai nemažai pralošėm, su kitom komandom tikrai galėjo būti į vieną ar į kitą pusę varžybos, tai tikrai galim žaisti su visais, tai paprasčiausiai reikia būti pasiruošusim, susikoncentravusim ir galim tikrai laimėti varžybą. Ar tai gali būti, kad daugumos varžybų rezultatai spręsis rungtynių pabaigoje? Ne, aš manau, visos komandos yra aukšto lygio ir tikrai, kaip ir pirmiau, dauguma varžybų yra. Ir sprendžiamas, aišku, eina apylgiai ir pabaigoje, kas geriau sužaidžia.